tai kova ir pasiaukojimas. Nėra gynyba, komandiškai kalbėjimas, ko nepavyko antram kėlinį ir trečiam. Ta ketvirtam susitvarkėm, pradėjom kalbėti, žinojom prieš ką kažkiek rizikuojam. Ką Makisičiukui davėm iš pradžių atakuot mus, po to laikėm atsumą, jis nieko nesukūrė. Tai pataisim tas, sakau, klaidas ir kovėmės, ta prasme, kiekvienas griuvo, kiekvienas kovojo kamulį. Tai, sakau, tokia mes komanda, ta prasme, nėra kito kelio. Nesam talentingesni už Olimpiakos, tai čia mūsų vienintelis tas kelias buvo jo ir jie. Pats kalbėjai prieš šitas rungtynes po pralaimėjimo Rytui, kad reikia to pykčio pasimti iš to pralaimėjimo ir šiandien mini dabar apie tą energiją, apie tą kovingumą. Ar čia ir buvo kažkoks pasitarimas su komanda, kad šiandien neturim kur trauktis, reikia daryti arba pralaimėsim didžiulius? Ne, tų pasitarimo kažkokio nebuvo. Po kiekvieno pralaimėjimo smagu, kad yra tos varžybos kuo anksčiau ir tu turi šansą reabilituotis ir šiandien tas nepavyko, bet reikia nepamiršti, prieš kokią komandą žaidėm ir kaip kovėmės iki paskutinės sekundžios lygiai, tai kai kuriuose dalykuose yra džiugu, bet vis tiek kokybės mūsų žaidime dar tikrai daug trūksta ir yra kur dar daug pasitinu. Kalbant apie tuos taisytinus dalykus gynyboje, varžovų aukštaugiai atliko labai daug rezultatyvių perdimų. Ar kitų žaidėjų judėjimas be kamolio iššaukdavo jūsų kažkokias klaidas, kur galima paaiškinti tą darbą gynyboje? Nežinau, jie ne pirmi metai tą patį komandą kartu, tie patys žaidėjai vienas kitą labai gerai jaučiasi ir tie tiesiog prieš jų folą kažką kur dvigubinavom, kažkas atrodo kitas pakirta visiškai laisvas, kažkoks atrodo nesusikalbėjimas, bet jie visą sezoną taip žaidžia ir visus taip baudžia. Tai Vozdenkovas atrodo taškus renkasi iš niekur, tiesiog kažkur pakirta, gauna iš pokrepšio įmetą, nėra, kad jis ten užpausintų, nėra, kad jisai kažkaip viens ant vieno žaistų, jis toks lengvus taškus prisirenka ir čia jų tokia viena stiprybė, manau, yra kaip gerai vienas kitą jaučia. Per pastarąsias trejas rungtynes, jeigu neklystu, pataikyt 14 tritaškių, šiandien beveik tiek pat pataikyt per visas rungtynes. Ar tie tritaškiai atsirado iš tos energijos, to užsivedimo, ar tiesiog kažkada metimai turėjo ateiti, ar susikūrėt geras galų galę situacijas, kaip to atrodo? Ne, visų pirma, po kartais gerai bėgdavom į greitą polimą ir tas mum palengvėjo ir turėjom greitam polimę metimo ir ne po to poziciniam kiekvienas atakuodavo kažkokį mūsų taikinį ir kažkur įeidavo į baudos aikštelę, nusimesdavo, kitas vėl už atakuodavo, tai tokie metimai mums atsirasdavo, ko mums turbūt trūksta dažniau ir visi gali pataikyti, tai ta prasme dar aišku su Rolandu išplėtėm, tos pick and pop'us žaidėm, kai folas buvo aikštai, tai tas pavyko, tai sakau, bet visi buvo agresyvūs, visi bėgo, visi dalino skamulį ir tas svarbiausia. Kiek funkcionuoja tas greitam polime, tas mobilus Žalgirio penketas, kai Rolanda žaidžia penktų numerių, kurį šiandien ilgiau laiko naudoja Kazys Maksvytis neįprastai rungtynėse, kaip jūs sugebat išnaudoti tą būtent mobilumą, vikrumą su tokiu penketu? Tai manau, vis tiek daugiau galim keisti su Rolandu. Jis taip su folu nėra lengva, jisai prieš mažiuką geriau sustojo turbūt į viršų, negu mes mažesni su folu apačioj, tai bet vėlgi, sakau, kai folu nėra aikštė, galim keistis ir nežinau, sakau, jis išplečia aikštę, jiem varžom sunkiau gintis prieš jį, kai pataiko metimus, tai visiems tos rankos atlaisvėja ir mažiems prasiveržimai, nes jis ištraukia didelį iš pokrepšio, tai manau, sakau, negaliu dabar daug komentuoti, reikia varžybas pažiūrėti ir pamatyti, kas gaus, kas nesigavo, bet tas pagrindą aikštės išplėtimą. Lieka dar 5 finalai iki reguliario sezono pabaigos. Ar Žalgiris gali tuos 5 finalus sužaisti tai, kaip sužaidė ketvirtą kėlinį būtent su Olimpiakos? Aš nenoriu, sako, sekmanį varžybos. Pralaimėjom paskutinį kartą LKL, turim eiti sekmanį kapotis ir pasiimti pergalę. O tada ateis kitos varžybos, ruoštis kitom ir kiekvieną žiūrėt kaip finalą. Neskirsit čia LKL, Eurolyga, ne. Kažkur paslydom šiam sezone, atidavėm kažkiek varžybą LKL, tai nebegalim barsyti tų taškų ir išsakau į kiekvienas varžybą žiūrėti 100%. Ačiū.